Jo, tiesiog būkit smalsus ir tikiuosi prezentacija bus įdomi. Ir jinai šiek tiek platesnė negu tvarumas, nes manau mes tvarumo problematiką tiek iš etikos pusės, ar ne, kad vandenynai ten pilni plastiko ir turim didelių problemų, manau visi žinom. Tai šiek tiek plačiau galbūt kaip vertinti tą tvarumą patiems, ar ne, kaip komunikuoti galutiniam klientui, ar ne, palėtė ir abu buvo pranešėjai, ta prasme, yra įvairių standartai, jie yra aktualūs įmonėm, klausimas, ar jie aktualūs galutiniam pirkėjui. Irgi minėjo, yra begalės palyginimo, ar ne, ir kartais taip, kartais popierius gali būti blogas sprendimas ir CO2 ar vandens naudojimo atžvilgiu, ką palėtė Donatas, ir klausimas, ar savo sprendimą naudoti plastiką, tada mes turėtumėm argumentuoti pirkėjui, ir tuo girtis, ar ne, jeigu jis yra tvaresnė perspektyva, nors plastikas yra, ar ne, šmeižiamas tam tikrais frontais. Tai mes pakalbėsim ir apie šitus dalykus, bet pradžiai, kodėl svarbu tvarumas, ar ne, kaip ir visi padaro intro svarbumo, tai tiesiog toksai dabar miksas priežasčių, ar ne, grinai, kokios rizikos yra pasaulyje, kokios galimybės, ne iš etikos pusės, o būtent kaip prekiniam ženklam būti pamirštiem arba pakeistiem, ar ne. Pavyzdžiui, vartotojai prekybos vietose jau yra pasaulyje atvejų, kur vartotojai protestuoja ne prieš prekinius ženklus, bet prieš mažmeninės prekybos vietas, sakydami, kad mažmeninės prekybos vietos turi labai daug galios pasirinkdami ir nurodydami prekiniam ženklam, kaip produktai turi būti įpakuoti, ar ne, ir kaip aš dirbu su klientais, irgi dažnas atvejis, kad yra negalime visiškai laisvai daryti savo pakuotę, žinoma, yra hygienos standartai kiti, bet kartai standartai yra ir iš pačio prekybos tinklo ir pardavimo vietų, ir šiuo atveju vartotojai, kas sako, kad dalis pakuočių galbūt nėra reikalinga, kurios ten yra, ir pamatysim šiandien su, irgi bus pavyzdys, ar ne, šiandien Prancūzijoje jau yra įstatymas ten iki kilogramo su pusė, daržovės, vaisiai, didžioji dalis negali būti pakuojami plastiką iki kilogramo su pusė. Yra labai daug, žinoma, išimčių ten uogom, kitiem dalykam, kurie galėtų būti sutraiškomi. Ir Ispanija, Kanada eina tuo pačiu keliu. Tai šiuo atveju prekybos vietos turi daug galios. Tada vartotojai socialinėje medijoje, tai yra įrankius, kur dėjos ir tiek teigiamos, tiek neigiamos gali plisti gana greitai. Tai vienas iš tokių juokingesnių atvejų, kaip 2018 metais traškučių gamintojas Jungtinėj Karalystėj pasakė, kad padarys pakuotės perdirbamas iki 2025 ir vartotojai sakė, kad tas terminas yra tikrai per ilgas, ar ne, ir tiesiog pažadasi labai tolimą ateitį. Ir jie protestuodami surado tokį užrašą ant pačios pakuotės, kad jeigu turit klausimą, ar ne, kaip prekinis ženklas, tai galit siųsti mum laišką ir klausti apie mūsų produkciją, kitus dalykus, ir kadangi mes mylim savo vartotojus, mes apmokėsim už tą siuntimą. Tai ką vartotojai pradėjo daryti, tiesiog pradėjo tas pakuotės siųsti atgal gamintojų jo sąskaitą, ar ne, ir sakydami, tai susitvarkyk, jeigu tik iki 25 metų žadi pakeistas pakuotės. Ar ne, tai čia tik vienas iš pavyzdžių, ar ne, kaip socialinės medijos irgi gali būti kanalas tam. Kanados perdirbimo skandalas vienoj, tai kalbant apie žurnalistinius tyrimus, iš visų rizikų, ar ne, ir kaip keičiasi, ar ne, tas matymas tvarumo visuomenės ir vartotojų, tai Kanadai tam tikram regione, kuriame plastikinių pakuočių perdirbamumo statistika buvo gana aukšta, žurnalistai įmonė nupirko 3 batchus gabalus perdirbto, ne perdirbto, bet plastiko, kuris yra švarus ir tinkamas perdirbimui, ar ne, ir jie jos įdėjo sekimo įrangą ir pardavė 3 skirtingom įmonėm, kurie tvarko atlikas ir jos visos skelbėsi, kad jis bus perdirbtos, ar ne, tai vienas nukeliavo į perdirbimą, vienas nukeliavo į deginimo lokaciją, nes tarsi buvo sekimo lokacija, trečias nukeliavo į savartyną, ar ne, tai irgi kilo klausimą, ar mes galim pasitikėti statistikom tam tikrom, kurias mes šiandien turim. Lygiai tas pats ir Europoje tam tikri klausimai, ar ne, 18-19 metais čia iš Facebooko įrašas Europos komisijos top 3 šalis, daugiausia plastiko perdirbančios Europoje, tai Lietuva buvo pirmoje vietoje 74%, ir iškart industrija žmonės, kurie dirba perdirbime Lietuvoje, sakė, kad šitie skaičiai neįmanomi, ar ne, tiesiog realybėj 74%, ir tiesiog tai yra tam tikrų statistinių blogos statistikos vedimo pasiekmė, ar ne, kaip tam tikros ten kombinuotos pakuotės, kurios galiausiai nebus perdirbtos, yra žymimos kaip
statistikoje, ar ne, ir dokumentuose prekinio ženklo kaip mono, ar ne, ir galiausiai ta statistika perduodama lyg visos ir bus perdirbtos, ar ne. Tai čia tiesiog trapi statistika, kalbu apie tai, kad tam tikri mūsų įsitikinimai, ką mes darom gerai arba blogai, gali greitai ir pasikeisti, kaip tiesiog pasikeis tam tikri matavimo būdai. Draudimai, čia viską skaityti tikrai nereikia, aš įdėjau tik tai tam, kad po to, kaip gausit prezentaciją, galėtumėt pasiskaityti, bet irgi pradedant nuo, čia bus šviesytė, jo, bus šviesytė, nuo vienkartinio plastiko direktyvos, ar ne, nuo 21 metų vasaros, kaip ten dingo visi plastikiniai šiaudeliai ir kiti dalykai iš prekybos vietų ir restoranų, tai visa ta banga toliau eina, ar ne, ir kaip minėjau, Prancūzijoje nuo šių metų sausio yra uždrausta didžią dalį uogų ir daržovių pardavinėti plastikinėse pakuotėse. Jungtinėje karalystėje ir neįvestas mokestis prekiniam ženklam, kurie virš 10 tonų sunaudoja per metus plastiko pakuočių ir neviršė 30% perdirbto plastiko kiekio. Tai tiesiog papildomas mokestis kaip paskata įvestas. Indija dabar seka to pačiu Europos planu ir lygiai tokius pačius įveda dalykus, ar ne, ir mes turim dar Lietuvoj, čia gal nežinau, ar matosi labai žemai, Lietuvoj irgi vyriausybė pritarė prieš, atrodo, 2 mėnesius kažkur draudimui dalinti nemokamai parduotuvėse, mažmeninės prekybos vietose plastikinius maišelius, ar ne, tai faktas, kad yra daug diskusijų, ar ne, yra daug diskusijų, tačiau galėsim po to padiskutuoti, nes labai ilgai užtruktume, mes šiandien per prezentaciją iš visų pusių žiūrėsim, ar ne, ir kaip kartais prieštarausim kitai skaidrį kitoj, bet kaip ir Donatas minėjo, nėra viskas tik iš vienos pusės žiūrima, koks buvo pasipriešimas Prancūzijos atveju, ne, kad jeigu mes prarasim vaisius ten daržovės ir jie suges, ar ne, be plastikinės pakuotės, tai pakuotė sudaro tik tai tiek, ar ne, žalos, o jeigu mes sugadinsim daržovės, tai bus milžiniškas praradimas resursų, ar ne, ir tų diskusijų kyla, ar ne, bet šiuo atveju reikia žiūrėti holistiškai, ar ne, tada galbūt reikia dar plačiau žiūrėti prekybos vietom ir trumpinti tam tikras grandinės, ar ne, tiekimo ir tarsi daug daugiau dalykų tada tobulinti, bet faktas, kad visi dalykai nėra tobuliai. Lygiai taip pat ir su vienkartiniu maišelių draudimu. Jeigu mes pradėsim dalinti popierinius maišelius dantus plastikų nemokamai žmonėm, tai lygiai nieko neišspręsim. Grubiai tariant, dalykai, kurie techniškai nėra reikalingi, turi kainuoti, nes kitaip dažnai, jeigu mum būtų nemokamas maistas arba energija, tai mes tiesiog ją švaistytumėm. Kaip mums pradeda kainuoti, mes pradedam galvoti. Jo, ir čia irgi iš tų rizikų, ar ne, ir nefainų dalykų, mes turim šitus žymėjimus, ant šitų padelių turim šitus žymėjimus, tai techniškai, aš taip jokavau, cigarečių likimas, ar ne, tai tikrai, kad nežinau, kelintais metais ant cigarečių atsirado visi spėjamieji ženklai, kaip tau jos kenkia ir taip toliau, bet tikrai cigarečių gamintojai tuo neapsidžiaugia, ar ne, tai lygiai taip pat tam tikrų produktų gamintojai nesidžiaugia, kad ant jų pakuočių atsiranda tokie simboliai, jie tikrai nėra parduodantis, ar ne, vartotojai. Tai šiuo atveju irgi, jeigu, manau, šitas dalykas irgi didės, atsiras vis daugiau tam tikrų įspėjamųjų ženklų. Ir jie realiai yra skirti produktam, kurie dar šiandien neturi alternatyvos būti pakeistiem pagal tą vienkartinio plastikos Europos direktyvą. Ir kylantis mokesčiai, ar ne, tai čia vien Lietuvoje 22 metais jau išskyrė į 2 kategorijas, daugkartinės ir perdirbamas, yra mažesni mokesčiai ir neperdirbamos pakuotės didesni mokesčiai. Tai čia tiesiog vardinu priežastis, ar ne, kodėl svarbu tvarumas, o kodėl svarbu skaidrumas ir edukacija. Kaip visom prezentacijom reikia šiek tiek skaičių, ar ne, tai vartotojų didžioji dauguma linkia būti labiau ištikimi prekiniam ženklam, kurie dalinas informaciją, ar ne, tai šiuo atveju yra tam tikri sertifikatai, jeigu yra tam tikri standartai ir jie vartotojams yra pateikiami, jiems suprantama kalba, vartotojai labiau linkia rinktis tą produktą ir iš rizikos pusės, ar ne, vartotojai pakeistų prekinį ženklą arba boikotuotų, netgi atsižvelgiant vieni prekinio ženklo poziciją socialinės arba politinės problemos klausimų. Tai čia šita statistika, man atrodo, yra 19 metų, bet ką mes supratom, dauguma skaičių, kurie apie tvarumą pateikiami, ką aš manau, yra šiek tiek išpūsti, kur ten sako, 2/3 vartotojų mokėtų daugiau už pakuotę tvarę. Faktas, kad ne, jie tik taip sako, kad mokėtų, nes jų klausia. Mokėtų gal kas 5, ar ne, bet vis tiek tai yra svarbu. Bet šitas skaičius, aš manau, prieš Rusijos invaziją Ukrainą, jisai taip atrodė, aš manau, Lietuvoje mes supratom, kad tas skaičius iš tikrųjų daug didesnis yra ir daug daugiau žmonių, jeigu yra kaip čia socialinės ir politinės problemos klausimų.
boigatuotų, tai tašna, lygiai tas pats, vat, ką minėjo praeitam pranešimą apie Grigio, tiesiog lygiai tas pats, žmonės pradėjo ten nepirkti tam tikrų produktų ir taip toliau, tai, tai irgi yra viena iš rizikų, jeigu labai stipriai prisidirbi. Jo, ir kodėl tai svarbu pakuotėse arba ant pakuočių ar ne, kur vartotojai ieškotų informacijos, tai 92% ieškotų ant pakuotės, antroji vietoje yra prekybos vietose tose ir trečioji vietoje prekinio ženklo tinklapyje. Tai faktas, kad pakuotė yra maža medija, mes negalim iškomunikuoti visko ant pakuotės, daug, manau, Motiejus iš dizaino agentūros supras, negalima visko sudėti ant pakuotės, tiesiog tai netilps ar ne, bet šiandien irgi pavyzdžius pamatysim, tai reiškia, kad ant pakuotės galbūt mes žymėm jos oficialų ženklinimą, tai ką reikia dėti ant pakuotės, instrukcija klientui ar ne, kaip ją reikia rūšiuoti ir ką su jo daryti ir galbūt kažkokį trumpą pasigyrimą rinkodarinį, jeigu to norim. Ir tada mes su likusia informacija, jeigu mes turim, nežinau, savo parduotuvę arba salelę prekybos vietą, galima žymėti parduotuvę, likusią istoriją arba informaciją, jeigu to neturime, tinklapį, ar ne, tai turėsim šiandien pavyzdžių, kur bus, kaip tos informacija pasiskirsto per visas medijas. Tai kokios problemos ir kokie sprendimai, mes tiesiog dabar eisim per daug gerų ir blogų pavyzdžių, ar ne, bet pradėsim nuo to, kaip mato vartotojas, ar ne. Tai vartotojai šiandien mes daug sutinkam visokių keistų, kartais gerai skambančių, bet realiai šiandien, gal prieš 3 metus ir originaliai skambėjo, bet šiandien jau atrodo, kas antra pakuotė arba kažkoks sprendimas yra superinis ir labai žalias ir taip toliau. Ir kartais pasigendam kažko daugiau ir paaiškinimų tų dalykų, kad vartotojas, nes jeigu mes nepaaiškinsim nieko daugiau, tai realiai visos tada pakuotės bus žali sprendimai ir daugiau nieko nesakys. Tai žiūrint iš vartotojo pusės tiesiog tokie keli pavyzdžiai, jeigu žiūrėtume kaip neprofesionalai, bet pavyzdžiui, podelis popierinis, bet matom, kad viduje yra plastikas, ar ne, tai kur mesti nėra parašyta, ne, tiesiog jeigu visiškai atsiribojom nuo to, kad mes žinom, kur mesti, galbūt kažkas vartotojas, jaučiu, kad čia yra popierius, bet parašyta, kad plastikas. Ką daryti, ar ne? Čia parašyta ekologiškas buteliukas, myliu žemę, ir parašyta, kad padaryta iš perdirbto plastiko ir iš plant-based plastiko, ar ne? Tai augalinio. Tai irgi klausimas, tai čia labai gerai, o galbūt šitus du sumaišius plastikus, ką mes gauname, ar ne? Ir tada irgi neatsakai klausimus vartotojui, tik tai yra trumpas pasigyrimas. Iš vieno Vilniaus centre kavinės restorano ženklas, šitas vienas mėgstamiausių, kur buvo super spėjinės kalbėjimas tarp tiekėjų pakuočių ir tarp jų marketingo, parašyta 100% green, visi mūsų vienkartiniai indeliai, įrankiai ir stiklinės yra 100% ekologiški ir savaime su įrankis gamtoje. Tai, tarpsime, čia blogesnės edukacijos negali būti, nes tarpsime, kažkas gali ramia galva nueiti į mišką išmesti ir galvoti, kad jis savaime suirs. Tarsime, tokių nelabai produktų dar yra, tai tiek, manau, kad jie turi kompostuojamus įrankius ir vienkartinius indus, kompostavimą mažai, kas šiandien namie turi, bet ne tos temos neliečiant, jie nesuirs, tarsime, jie gal suirs ne per 500 metų, per 50, bet realiai jie tikrai ne kaip banano žievelė suirs. Irgi, klausimas, ar galime, čia sako, kad padaryta pakuoti iš perdirbtos medžiagos ir naujos medžiagos plastikinės, tai bet ar jeigu aš 2% įdedu perdirbto plastiko, ar galiu tai prašyti, ar man reiktų nurodyti, kad įdėjau 2%, ne, tai irgi bet klausimas komunikacijos apie tai. Ir čia parašyta, hey, I'm a 100% compostable mailer. Sveiki, aš esu 100% suyrantis vokas. Tai labas, aš 100% Juozas ir kas toliau iš to. Ką noriu to pasakyti, nėra jokios instrukcijos, o ką daryti, jeigu aš neturiu namie kompostavimą. Aš spėjau, dauguma žmonių neturi namie kompostavimą. Irgi pagal Europos direktyvas turėtų už metų ir dviejų atsirasti atskiri konteineriai prie namų, kur yra kompostuojamos atlikos. Tada dar klausimas bus, kurios pakuotės atitinka standartus, kurios ne, ir tada taip dalis pakuočių ten galės keliauti. Bet šiandien, kiek aš kalbėjau ir su tais, kurie rušuoja atlikas, yra košmaras, nes realiai tu turi dalį maišelių plastikinių, dalis maišelių kompostuojamų, ir techniškai žmonės nežino, kurio mesti. Ir aš kiek esu kalbėjęs su kompanijom, kuriuos juos tiek, aš sakiau, užsidėkit ženklus, kad bent jau nemesti į plastiką, ar ne, ir
jiems atrodo tai blogas marketingas, ar ne, kad kažkas nusimins, kad negalima mesti plastiką. Tai jo, galima greitinti šitas dalis, tai čia irgi tokia man, taip, čia yra ženkliukas Green Leaf, techniškai tai yra prekinis ženklo pavadinimas, bet Green Leaf skamba labai žaliai ir ekologiškai ir dar kraftinė yra pakuotė, bet čia yra pilnai kombinuota pakuotė ir vidu yra pažymėta, jokių rūšiavimo instrukcijų. Čia toks jokingesnis, čia aš labai negaliu pykti, bet toks šiek tiek jokingas, kaip visiškai tokį sprendimą padengia jau medžiagos sluoksnių, labai rudos, labai natūralios, tai mes metom netgi ant stiklo kartais deda, stiklą nudažo, lyg tai būtų kraftinis popierius, net nedinant to kraftinio popieriaus, tai vat klausimas, koks to, nu, žinoma, tikslas, kad atrodytų natūraliau, ar ne, bet manau, kažkokia etikos riba dizaino turėtų būti ir komunikavimo klientui. Čia iš gerų dalykų bandė pasakyti, kaip tą dalyką reiktų rušiuoti. Čia labai sveikinta, bet realiai aš bandžiau labai ilgai ir tarpsime, nieks neskirs net 10 sekundžių, 5 sekundės nepavyko viskas. Bet aš bandžiau 2 minutės, man nepavyko gražiai atskirtų pakuočių, tai techniškai kartais, jeigu komunikuojam, yra labai gerai, bet dar reikia žinot, kad tas sprendimas veiks, ar ne. Ir bendrai kalbant, jeigu jūs galvot, kaip apie savo pakuotės, ką dėt, kaip žymėt, ką komunikuoti, tai čia yra statistika, kaip skirtingose šalyse vartotojai supranta tvarumą. Ta prasme, pavyzdys, čia yra Amerika, ir pirmoje vietoje yra popierius, antroje vietoje yra stiklas, trečioje vietoje yra bioplastikas, taip toliau, tada popierius kombinuotas ir plastikiniai indeliai, ir va taip eina, ne? Matom, Jungtinė karalystė vos skiriasi, ar ne? Jie galvoja, kad stiklas yra tvariau, antroje vietoje popierius, bet kažkur nueitume čia ir žiūrim, plastikiniai visi dalykai, numeris vienas, ar ne, Brazilijoje, Kinijoje, Japonijoje, popierių šiuo atveju penktoj, ketvirtoj vietoj. Ir tada kyla klausimas, tai jeigu mes darom kažkokį dalyką, produktą jų rinkai, arba darom šis galbūt ir tai rinkai, tai ar mums tada vienai rinkai daryti plastikinį, kitai stiklinį, kitai popierinį, ir mes tada visose būsim tvarūs? Tai mano atsakymas būtų ne, nes mes tai turėtumėm žinot, kas yra tvaru ir vat, dirbam su savo įmonėm, vat, kaip jūsų Pakmarku, jie galim duoti duomenis palyginamosius, tai jūs žinot, kas yra tvaru, bet kur tokią lentelę galima naudoti, tai jeigu tu eksportuoji produktą į Švediją, tau nereikia aiškinti, kad popierius yra tvaru, ar ne, jie turi savo rinką 1000 metų popieriaus, niekas nebijo, kad dėl popierinių maišelių iškris miškus, viskas ten yra, dėl to, žinai, ten vartotojai tai žino, tai ten nebūtina persitengti su komunikacija, bet jeigu tą patį darytume Brazilijai, tada parašytume, vat, kaip ir kalbėjom, sertifikatai tokie, FSC, nu, miškas gautas iš čia ir taip toliau. Tai tiesiog šitą lentelę noriu parodyti, tiesiog skirtingose rinkose, skirtingai galima komunikuoti apie dalykus, ne dėl to, kad mes greenwashinam, o dėl to, kad pasirinkdami geriausią sprendimą, vienus turim edukuoti apie tai, kiti jau yra edukuoti. Tai pavyzdžiai labai paprasti, man šitas pavyzdys patinkantis, Vokietijai Aldi prekybos tinklas padarė labai paprastas instrukcijas, matot kairiai viršui, jogurto indelis ir tiesiog kaip atskirti skirtingas etiketės ir popierius keliauja į mėlyną konteinerį, dėl to jis infografiškai pažymėtas mėlynas spalva, plastikas į geltoną. Paprasčiau būt negali, ar ne, ir galbūt kas tik 10 vartotojas to nedaro, galbūt kas 5, bet tiem vartotojams šita schema gali padėti. Lietuvoje čia visai, man atrodo, 16 metų ar 17 nuotrauką, spėjau kažkada irgi lygiai tokia pati problema buvo, miksas įvairiausių ženklinimų, be jokios hierarchijos, kas svarbiau, kas nesvarbiau ar ne, bet turim oficialų ženklinimą ar ne čia ir kitus, turime apie ką kalbėjo ir aiškiai instrukcija, ką daryti su tą pakuotę, nes galbūt kažkada dalis vartotojų galvoja, kad turi keliauti tetrapakas į popieriaus konteinerį. Dabar praeisim pro tiesiog inspiraciją arba tas, kas gali pas mus būti skirtingų ženklinimus ne mūsų rinkoje, kaip atrodo, tai pavyzdžiui, Jungtiniai karalystėj yra ženklinimai, kad kažko tikrai negali rušiuoti, arba negali vis dar rušiuoti, aš tik nežinau, kaip šitas ženklas veikia, galbūt yra kažkoks perinamas laikotarpis, arba kad yra plačiai šitas dalykas rušiuojamas ir perdirbamas. Tada Amerikoje ir Kanadoje egzistuoja savanoriška tokia sistema, kuri man iš tikrųjų visai patinka, nes jinai žymi ir tipą medžiagos, tai šiuo atveju popierius, pavyzdžiui, plastikas.
tada žymi, kuri dalis yra kuri, nes kartais mes turim ar ne kartoninę dėžutę, o viduje turim plastikinį maišelį, tai iš karto nurodom abudu, nes kad pas mus irgi yra produktų, kur yra netgi trys ženklinimai, ten stiklas, popierius, plastikas, ir galbūt ten vartotojas kažkuris nežino, kuris yra kuris. Tai šiuo atveju parašyta, kad dėžutė, box, yra popierius, o bag yra plastikas, ir tada kiekvienas iš jų turi ženklinimą, ar tai yra rūšiuojama, ar tai nėra rūšiuojama, ar kiekvienoje ten atskiram regione yra atskiros taisyklės, ar turi priduoti parduotuvai. Pas juos tokia tvarka, kaip pas mus grubiai tariant su depozitais, tam tikrų tipų plastikai yra priduodami ne prie namų, o parduotuvėse yra atskiri surinkimo taškai. Ir čia šiaip įdomi statistika, kad iš visų 100 tūkstančių skirtingų tipų pakuočių prekinių ženklų dalyvaujančių savanoriškai yra 47 šių plačiai perdirbami, bet aišku, tokia statistika tik dėl to, kad matomai ir dalyvauja tie, kurie jau yra geresni, tie, kurie nenori skelbti informacijos, nedalyvauja sistemai. Jeigu dalyvautų visi, statistika būtų visai kitokia. Ir mes Lietuvoje turim, čia daug diskusijų apie tai vyksta, tai mes nekalbėsim, kas yra gerai arba kas yra blogai su skirtingom sistemom ar ne. Tai Lietuvoje mes turim balandį pristatę irgi savanorišką sistemą pagal Skandinavijos modelį, žymėti ne tik pakuotės atskiras, va čia turim šiek tiek pakuočių, ne, va stiklinę tarą, popierinę tarą, kombinuotą pakuotę, kažkur bus plastikas ir jo, bet tuo pačiu ir rūbus, galbūt rūbai yra tinkami tekstilės nešiojimų arba jau panaudoti, tai irgi toks variantas yra, jisai plintas Skandinavijoje, tai žiūrėsim, kas kaip, ar Lietuvoje jis bus pritaikomas, ar galbūt kažkada Europoje bus tam tikros universalios taisyklės, kas bus privaloma žymėti. Toliau kalbant apie tuos klausimus, ar ne, kartais CO2 yra labai svarbus, kartais klausimas, nes šiuo atveju pakeitė pakuoti iš abių pusių plastikinę, pakeitė vienoj pusėj plastikas, o kitoj pusėj yra popierius, kuris vis tiek turi ploną plastiką kombinuotą, bet pokyčio argumentacija yra, kad 35% mažesnis CO2. Tai taip, tu laimi CO2, bet klausimas, ar ta pakuoti iš tikrųjų turėjo labai didelį CO2, kalbant apie patį produktą, ir ar nėra tada didesnė žala, kad tu tada turi kombinuotą prekę, nes jos irgi supliešit, kad atskirti popierių nuo plastiko yra labai sunku. Tai irgi klausimas, ar žmonės plėšis ir koks tas CO2, kokio dydžio jisai buvo, ar ne? Jeigu kalbi 35%, tai atrodo daug, ar ne? Bet jeigu 35% nuo labai mažo kiekio, tai nėra daug. Tai vat kalbant trumpai apie CO2 pakuočių, kad taupyt laiką einam čia. Čia įdomus dalykas, mes kalbėjom peto buteliuko yra geria, va, čia kalbam apie gėrimo tarą, ne? Parduotuviai kaip renkatės ir galvot, ką rinktis. Tai va, petas yra 300 vienetų per vieną gaminį, tada aliuminis yra 600 ir stiklas yra 1700, tai čia turi pjūvį CO2, tada čia turi pjūvį kiek perdirba tų medžiagų. Europoje oficiali statistika yra 42%, petas yra 2%, aliuminis su stiklu yra apie 80%, man atrodo, jo, 75 ir 80. Tai tada klausimas, ką reikia rinktis. Ir mano atsakymas būtų labai priklausomai nuo produktų, nes labai dažnai pamirštama yra ir kitos savybės, ar ne, tai higiena, transportavimas, svoris ir visi šiti faktoriai. Pavyzdžiui, jeigu darai kažkokį produktą, kuris skirtas voniai, grožio prekes, galbūt nedarysi iš stiklo dalies produktų, nes jie gali sudužti, ne? Tada rinksisi aliuminį arba petą, ne? Aliuminis galbūt bus keista, tada nuspręsi rinktis petą. Ir tų faktorių yra labai daug, tai nereikia pamoka iš čia, kad nereikia vien eiti per CO2 arba nereikia vien eiti per koks procentas yra perdirbamas, na tiesiog reikia pasirinkti tinkamiausią sprendimą kiekvieno prekinio ženklo atveju. Ir įdomus dalykas, čia yra CO2 skirtingų produktų, čia vat mėsa, šokoladas, kava, pienas, riešutai, tiesiog daug produktų, nebūtina jums net jų įmatyti. Ir kiek CO2 sudaro gamybos procese kiekvieno gaminio, tai va čia yra pakuotės spalva ir jinai yra pilka. Tai čia jos nesimato, niekur jos beveik nesimato, va mato šiek tiek kavo, aliuminės pakuotės, alyvogėse, alyvogių aliejai.
Tai va, realiai CO2 pakuočių yra labai mažas, tai prie ko mes galim prieiti, kad pakuočių vis tiek numeris vienas tikslas yra apsaugoti produktą. Ir būtų šiandien kalbėjo apie tai, kad jeigu mes gerindami pakuotę, gerindami tvarumo atžvilgių, perdirbamumo, CO2 atžvilgių, mes sugadinsim produkto higieną, arba produktas gali sugesti, arba dar kiti dalykai, ar ne, ką minėjo Prancūzijos atveju, ar ne, atsisakymo maišelių argumentą, tai mes tada tiesiog meškos paslaugą savo pasidarysim, nes tada koks tada tikslas, jeigu tu gerindamas tokią dalį sugadini 50 kartų didesnę, tai naudos yra nulis. Tai tiesiog tvarumas yra svarbu, CO2 svarbu, perdirbamumas svarbu, nepakuoti vieną bananą į plastiką irgi yra svarbu, bet tobulindami savo dalykus turim prisiminti, kad produktas yra numeris vienas mūsų tikslas išsaugoti. Ir būna priešingų atvejų, kad savo prieštarauti. Kasburg atveju labai įdomus yra atvejis, kad jie 25 plus 13, 38 procentai CO2 ir tu jau turi alų, kurį gali gerti, bet tada pakuotė stiklo yra 1 procentas CO2 ir tada transportavimas ir šaldymas dar yra 21 sudėjus ir stiklas yra sunkus dalykas, tai šiuo atveju šitie procentai būtų mažesni, jeigu čia būtų ne stiklas. Tai praeitoj skaidriai, kai kuriem prekiniam ženklam nėra tikslo labai mažinti CO2, nes jų ir taip yra va toks, ar ne, bet jų atveju CO2 yra labai svarbus, ir jie bando jį mažinti, ir jie turėjo tokį, irgi kalbant apie rinką ir ką bando kiti, ir kur nepavyksta arba pavyksta, jie darė projektą nuo 15 metų padaryti popierinį butelį, ar ne, ir jie pasiskelbė 18 metais jį padarys ir išleis, ir būtent, kad tikslas būtų mažinti svorį, mažinti CO2 gamybos, ar ne, ir jie pristatė 19 ar 20 šiek tiek pavėlavę ir iškart gavo iš kritikos iš industrijos, nes jie nesugebėjo padaryti gazuotų gėrimui be barjero plastiko ir jie padarė pereinamąją versiją su plastikiniu barjeru, iškart gavo kritikos, kad jūs iš stiklo, kuris yra begalybę kartų perdirbamas ir tvari medžiaga, jūs padarėt kombinuotą pakuotę, kuri nėra perdirbama. Tai čia jų buvo bandymas pirmas, dabar man atrodo antrą ir trečią yra paleidę ir vis tiek šitą dalyką bando, bet įdomi, kaip sakau, galite idėjų skolinti iš kitų industrijų, iškart paėmė šitą atvejį stiprių gėrimų gamintojai ir kadangi ten nėra gazuotų gėrimų, tai jiem pavyko padaryti be to plastikinio barjero ir padarė jį popierinį. Faktas, kad čia labiau rinkodarinis dalykas ir klausimas, ar stiprių gėrimų CO2 pakuočių yra mum didžiausia kaip pasaulio problema. Aš manyčiau, ne, dar mes turim daug daugiau kitų dalykų, bet čia kaip vienas iš pavyzdžių, kad galbūt kažkokių kitų įmonių arba kitų industrijų bandymai, kurie dėl kažkokių priežasčių jų negalėjo jie užbaigti, galbūt galima paimti tiesiog ir savo tos pavyzdžius pritaikyti. Iš tokių inovacijų, ne, kur galima eiti, čia padarė įmonė Amerikoje, Lumi, jie yra kaip Boltas pakuočių Amerikoje, tai jie jungia 300 atskirų pakuočių fabrikų, daugiausia su kartono pakuotėm, popieriaus pakuotėm, ir jie padarė tokį kodą, jeigu iš jų užsakai pakuotę, gauni Lumi ID, ir kiekvienas vartotojas gali jį nuskanuoti ir pirmas dalykas jam atsako fiksuota informacija yra ar tai perdirbama, iš ko pagaminta, ar turi FSC ir taip toliau jį edukuoja. Ir jie taip pat padarė tokią slash packaging iniciatyvą, kad bet kas gali įsivest bet kokį prekinį ženklą ir nuskanuoja ar internete yra domenas /packaging. Pavyzdys, jeigu ten įveda Adidas, pažiūri, ar Adidas oficialiai registravo domeną adidas.com/packaging ir visus jų domenus fiksuoja. Tai reiškia, ar įmonės kalba apie pakuotę ir edukuoja žmonės apie pakuotę ir atskleidžia informaciją apie pakuotę. Tai šitas yra geras inspiracijai tinklapis, nes čia galite pamatyti įvairiausių įmonių iš pasaulio pavyzdžių, kurios yra įkėlę ir tiesiog kaip jos kalba apie savo pakuotę. Nuo grožio produktų iki maisto produktų, taip toliau, čia tiesiog tokia vietai inspiracijai, ką aš rekomenduoju, kur galite pažiūrėti, kaip galima kalbėti apie savo pakuotę. Jo, ir perinam prie atvejo analizės. Mes šiandien, jo, tai mes daug dalykų palietėm CO2, higieną, tvarumą, perdirbamumą ir daug kitų punktų, tai parodysiu vieną konkretą atvejį, kurį mes sprendėm. Jis buvo užbaigtas prieš metus ar metus su puse. Tai šiuo atveju salotų pakuotė, kokios buvo problemos, tai pirmas sprendimai tik ant popieriaus. Tai ant popieriaus ir perkelinė ir tiesioginė prasme mes turėjom dokumentus, kad
medžiaga, kurią prieš tai naudojo, yra perdirbama, nors faktas, kad joj buvo laminatas ir buvo jisai gana storas, kad ten visus aliejus atlaikytų ir kitus dalykus. Ir dokumentai rašė, kad jis yra perdirbamas, bet aš surinkau kelis maišus tų atliekų iš vartotojų ir nuvežiau keliem atliekų perdirbėm ir paprašiau jų, ką jūs iš tom pakuotėm darytumėt gavę sraute bendrame. Tai jie galiausiai, nes jie tam tikrų tipų pakuotės į užsienį veža perdirbimui popierių, kuris gali būti perdirbtas, tai po mėnesio buvo atsakymą, kad reiktų 100 tonų vienoj vietoj konkrečiaus tokias medžiagos, kad sukalibruotų mašinas, kad iš tikrųjų kažkas atskirtų plastiką nuo popieriaus, tai techniškai į energiją, į deginimą, į sąvartyną blogiausiu atveju. Tai pirma problema, antra netinkamas rūšiavimas, nors buvo parašyta, kur ką dėt, vis tiek kažkaip manęs būdavo miksas, va ten matos nuotraukai, tada neaišku, žymėjimas buvo ten 100% recycled, tai irgi buvo labai, ar recycled, ar jau perdirbta, ar perdirbta, tiesiog toksai super ženklas, kuris nelabai ką reiškia. Ir nepatenkinti klientai, nes kartais mes išsigalvojam, kad va čia vartotojam rūpi tvarumas. Aš perskaičiau 2 metų Facebook'o komentarus, gal buvo pusvalandžio ar valandos darbas, ten nežinau, 400 komentarų, didžioji dauguma apie ten maistą, bet ten kas 20, 30 buvo, kur ten faina gražiai atsidaro pakuotę, nes mes jūs irgi konstrukciją kūrėm ir visą tą user experience, bet buvo, va, visos pakuotės atsiduria atliekose, nėra perdirbamos, rūšiavimo konteineriai tik dėl grožio pastatyti, ką reiškia, žmonėm rūpi, žmonės, kurie puikiai supranta ir supranta lygiai taip pat, kaip mes čia kalbėdami suprantam. Ir tai va, tai čia dar toksai iš verslo pusės, mes supratom, kad McDonald'ai visokie ir kitos pasaulinės frančizės turi planus 25 arba 30 metų, nes visi keliasi gražius planus padaryti savo visas pakuotės, ten, žinot, šventoji trejybė perdirbtos, perdirbamos arba kompostuojamos. Ir mes supratom, kodėl jie taip ilgai daro, nes jie turi ten tūkstančius restoranų visam pasaulyje, tai jeigu padarai pokytį viename, turi padaryti visur, nes tai veikia frančizė. Tai dėl to jie veikia, keistis gali labai lėtai ir aš jau suprantu, tai mes galvom, mes galime tiesiog padaryti lygiai tą patį labai greitai, ką jie nori pasiekti. Ir pagal tokią schemą dirbam, tiesiog kad išsiaiškinti visą grandinę, nuo pačios pradžios iki pačios pabaigos. Tai greičiau pareiksiu, tai pirmas etapas buvo daug skirtingų medžiagų testavimas, mes supratom, kad čia nėra tokia sunki užduotis, kaip laikyti kokį karštą sirubą vienkartinį, nes tada tikrai reikia plastiko ir daug geriau rinktis ten mono medžiagas ir daug rinkis plastiką ir nedėk popierius į šoną ir nevaidink, kad čia popierius yra, bet saloto atveju padažas įpilamas tik tai po gavimo. Yra šiek tiek riebių dalykų, bet tam tikri vandens barjerai irgi gali atlaikyti valandą, dvi, tris tam tikras medžiagas ir mes tiesiog pradėjom testuoti su skirtingų gamintojų popieriniam naujovėm. Štai atrodo testavimai ir jo, įsivertinom, kur yra rizikos ir netgi kas yra malonu. Kartais, aš manau, pakuotė yra produkto dalis, tai nėra ekstra dalykas, tai reiškia, kartais tu gali pajudinti savo produktą pagal pakuotę, kad ir kaip tik keistai skambėtų. Ir mes, ir buvo tam tikri komponentai netgi pačių salotų, nes tik vienas buvo kritinis atvejis, ten vienas padažas raudonai verdinas, kuris viską nužudo, tai tam tikrais, tai jo, bet mes žiūrėjom, ta prasme, kiek tų atvejų pasitaiko, nes čia yra pagal populiarumą sudėtos salotos, ir žiūrim, kad tik ten parduoda tik kelis vienetus jų per dieną, nes visi perka šitus. Ir mes supratom, kad galbūt kas tūkstantasis vartotojas, jeigu ten laikys 5 valandas pakreipęs tam tikrų kampų, gal kažkas ir atsitiks. Bet mes sakėm, nėra blogai tai, nes ta prasme, neturėsim likusių 999 ar ne atliekų šiukšlių. Tai šiek tiek ir tą pakeitėm. Jo, tai pakuotė buvo atnaujinta, jinai tapo. Šiandienai dar neturim kompostavimą, bet tai gali būti ir kompostuojama. Švari dalis keliauja į popierių, nes jinai tampa perdirbama. Sutepta dalis keliauja šiandien į mišes atliekas ir iškart parašyta industrinį kompostavimą, kaip jis atsiras už metų ir dviejų. Ir jo, rinkodarinė žinutė, kodėl ne, jeigu mes visą šitą komunikuojam. Tie patys ženklinimai ir sertifikatai, apie kuriuos kalbėjo praeito pranešėjo. Ir nurodėm QR kodą, ką ir kalbėjau, visos informacijos ant pakuotės nesudėsi, kur nuėjus tu gali pamatyti
tuo iškart peršoku, jo, nuėjęs gali pamatyti visą informaciją apie pakuotę, gali pamatyti, kas gamino, kokie sertifikatai yra, jeigu nežinai, ką reiškia FSC sertifikatas, kaip kalbėjom, yra pridėtas filmukas, yra parašai įmonių, kurios tiekia medžiagas, ta prasme, yra visi, ta prasme, nėra pasakymų be atsakingų asmenų ir tų įrodančių dokumentų, ar ne? Ir jo, ir tinklapį yra visa tokia schema nurodyta ir nesvarbu, ant kokio punkto tu paspausi, tau išmės informaciją apie tą vat, punktą, ar ne, gamintojas, kelionė, kiek mes vežam medžiagą, va čia jinai yra gaminama, čia jinai atkeliavo iki Lietuvos. Tiesiog visa šita informacija pasidalino ir aš jau buvau praleidęs ir pagerinom šiek tiek instrukcijas restorane, tai tiesiog įdėjom, nėra, nu, liko parašyta, kad popierius, bet tiesiog įdėjom tuos dalykus, kurie ten turi būti metami vizualiai, kad būtų aišku vartotojim. Tai va, tai jo, čia tokie ekstra dalykai, higiena pagerėjo, nes buvo yra anglies sluoksnis aktyvuotas, tai tiesiog atstumė visus nešvarumus ir dar iššokam į traukinį su CO2 kompensacija, nors šiandien nėra, aš manau, didelis dalykas, ta prasme, reikia mažinti CO2, kompensavimas yra labai trumpalaikiai išeitis, bet irgi paskaičiavom CO2 tikslų ir jį kompensavom. Tai va, čia toks pavyzdys komunikacinis apie tos visus punktus, kuriuos kalbėjau, va, kaip manau turėtų būti komunikuojamas su vartotoju. A, ir pagaliausiai sėkmės skaičius pinigai, tai optimizavom 24%, pakuotės kaina dėl konstrukcijų perdėlimo, medžiaga buvo netgi pigesnė 27%, ne eurais. Ir jo, ir mokesčiai 34%, ne eurais. Tai jo, ir tvarumo skaičiai, nežinau, ir kažkas emocijas kelia ar ne, bet tiesiog paskaičiavom, kad jeigu dangteliai visi bus švarūs, nes jie ir yra švarūs ir visus įdėsiu į popierių, tai bus 20 tonų papildomai perdirimui keliaus ir pagal tai išeina ar ne, irgi perdirbtas kartonas mažiau vandens sunaudoja ar ne, vat ką kalbėjo, nes šiaip popierius kartono gamyba naudoja energijos ir vandens, o perdirbto naudoja daug mažiau, tai irgi šitie skaičiai, ką mes sutaupom. Jo, tai tiek, ačiū ir patarim, aš šitus patarimus aš jums atsiūsiu. Realiai mes viską, ką mes šiandien kalbėjom apie skambus šūkius, ko vengti, kaip komunikuoti su vartotoju ir kaip rinktis naujovės ir kam būti atsargiem ir kokių dokumentų prašyti, tai čia šitie dalykai yra surašyti. Dėkui.